Sveiki visi, su jumis Darius ir šiandien žaidžiame Terrariją. Jeigu patinka šios serijos, nepamirškite užprenumeruoti mano kanalo. Anyways, kol nekūriu video, žaidžiau truputėlį už kadro ir rinkausi resursų. Edis, wow. Cool. Man buvo atsisponinęs pats pirmasis bosas, tai yra Cthulhu, Eye of Cthulhu. Ir jis atsisponino tada, kai aš pasiekiu tam tikrą kiekį širdučių ir armoro, ką jau turiu visai nemažai. Gavau Strong Malice. Ai, tai ką jis daro, jis yra jojo iš Demonite Ore. Realiai dabar nuo šios naujos versijos Demonite galima rasti pažymę gana daug, tai galima net armorų ginklus pasidaryti. Anyways, ir šiek tiek gavau accessories naujų, kurie yra visai neblogi. Tai šiandienos tikslas yra galbūt net užmušti bossą. Nežinau, ar spėsim. Bet ką aš tikrai norėčiau padaryti, tai yra pastatyti dar mažą vieną namuką mūsų naujam žmogučiui. Ajo, tiksliai, ir pasidariau čia strumą šitoje vietoje. Gerai, tai namuką statysiu čia. Oh my god, iš karto atėjo žmogus naujas, The Die Trader. Gerai, tai aš galvoju dar truputėlį mes paeksplorinom šonus, man reikia rasti Hermes boots labai. Batai, kurie padės mums labai greitai bėgioti, padės prieš bossą. Tai keliausiu į dešinę, kadangi turim gražų tiltą ten. Traveling merchant has arrived. Varom namo. Eina sau. Prekiautojas, kuris ateina kiekvieną dieną beveik ir jisai vis skirtingą parduotuvę viduje turi. Damn, nieko gero. Jis kartais pardavinėja jojo dalykus labai gerus. Kai štai ir šokam žemyn. Okay, dabar ten, kur vaikštum, aš jau tikrai nesu bebuvęs. Oh my god, kiek aukso gausim. Nice, 15. O, ir didelis medis, super. Va šitą dalyką aš kojau. Oh yes, ką radom, žiūrėkit. Radome statymo itemus iš šitų medžio blokų. Ir radome living loom. O, dar vienas didelis medis, super. Oh my god, ką radom? Dungeonas. Negalim eit, nes reikės bossą čia nužudyti pradžiai. Prasivalysiu inventorio, nes norėčiau knygų pasimti. Jeigu leisos labai žemyn, tai man tada ateis milžiniškas monstras ir aš kart mane nužudys. Jisai saugo įėjimą. Bet knygų galiu pasirinkti dar kažkiek. Pasiekėm kraštą ir grįžtam namo. Galim pabandyti. O, aš neturiu su kom pasišviesti tokią vietą. Oh my god, mes galim susikraftinti enhanced boomerang. Ok, grįžtam namo. Ok, tai yra vienas labai svarbus dalykas, kurio man reikia, kad galėčiau kirsti bossą. Man reikia daugiau širdučio ir Hermes bootsų. Ir aš žinau, kad yra didelis šansas jų gauti džunglėse. Žinot, pamėginam truputėlį praklėrinti čia. Na ką, pažiūrim. Angry Ancient Chisel. Mining speedą padidina? What? Rimtais? 25%? Oh my god, the viewer can run super fast and even faster on sand. Oh my god, čia kaip Hermes bootsai. Gerai, teleportinos namo. Yes, čia yra Hermes bootsai. Geras, mes kaip greitai galim bėgti. Ir jeigu bėgtume ant smėlio, dar greičiau bėgtume, pabandom. Eina savo, dar greičiau bėgam. Koks greitis. Gerai, noriu patestuoti, kaip mining speedas pasikeitė. Tai pavyzdžiui, čia aš pasidarysiu skylę. Dabar pasikeičiam. Aiena sau. Wow, jis kaip paušinas koks. Gerai, pasidedam visus daiktus ir keliaujam tada į džunglės širdučių ieškoti. Gerai, bėgam savo super flash greičiu. Eik tu savo, koks aš greitas čia. Na ką, štai ir džunglės. Truputėlį nueisiu toliau ir pradėsiu kastis žemyn. Na, štai mes ir esame džunglių požemėse. Tai sėkmės man, reikia rasti daug širdučių. Gerai, panaudoju minerimus į paušiną ir... Oh my god, kaip greit mininus aš. Geras. Ir gauname Ankle of Wind. Damn, dar speedo didos. Aš po to galėsiu juos susijungti vieną labai gerą dalyką. Žiauri cool. Oh my god, ir pirmoji širdutė. Damn, čia aš mirsiu, jeigu tik toliau. Turiu grįžti namo, nes kitaip mirsiu. Prie šito turiu būti. Please, dvi, viena. Ir miriau, ne, mano speedas. O, Hermes bootsai. Štai dėl ko aš realiai ir norėjau čia eiti originaliai. Štai ir viena širdutė, super. Štai ir gavome širdutę, iš karto suvalgau, nes man gyvi labai reiks. Du čestai dar, eik tu savo, einam pasimti. Fiberglass fishing pool.
Dar vieną širdutę. O, čia kiek daug lūto. Žiauriai smagu. Tada, paušinai. Galiu invisibility paušiną pasigaminti. Tiesą sakant, žinot ką? Pasigaminam 2 invisibility paušinas ir 5 spelunker paušinas. Galėsiu būti nematomas, jeigu daug mobų puls. Tai ir širdutė. Jei. Oh my god, jūs matot, kas įvyko? Oh my god, jie spawnina papildomus zombius. Ne, what the hell? Damn, aš turiu šitai išgriauti. Aš mirsiu. Gerai, nemiriu. Gerai, man reikia kuo greičiau pabėgti iš čia. Oh my god, kiek aukso. Oh, ir demonite. Mes taip greit maininam, kad man net neapsimoka realiai dabar bombų naudoti. Na, dabar sugersiu nematomumą. Ne, vėl jisai dingo. Eik tu savo, nes mane žudo jau nuo nuodų. Damn, kas įkrito į skylę. Labai negerai. Labai negerai, kas vyksta. Yes, užsidariau bent jau. Oh, geras. Bičio vilys. Čia bus bosas vienu momentu. Aik savo, bet kai kirti šitos blokus, bitės atsisumonina. O, ir iš karto bosą radom. Bitės, reikia tik nemirti. Reikės būtinai pasisemti medaus, kurio žinoma dabar negaliu padaryti. Jo, negaliu, nes medus labai padėtų, jis health regeno duoda, jeigu jį įlipi. Eik tu savo nužudę. Oh my god, dasikasim pragarą. Tiek tebe buvo likę. Na ir į pragarą einam su stilium. Bombos. O, ir iš karto demonai jau. Oh my god, čia bus man negerai. Hellfire Forge. Negaliu net išmaininti. Gerai, einam namo. Jo, yra vienas dalykas, ką man būtinai reiktų pasidaryti. Tai yra kibirų, daug kibirų. Eisim pasisemti medaus. Extractinator. Geras dalykas, tik reikia dabar nenumirti. Pasimti dalykus, kurių man reikia. Demonic Maze, dar vienas maze. An evil present is watching you. Eik tu savo, bosas atsisponins to jau. Ne, please no. Esu visiškai šalia medaus. Ir spawninamės namo ir mirštam, nes aš nieko nepadarysiu prieš bossą dabar. Bet žodžiu, štai vat prieš tokį dalyką mes kovosim neužilgo. Bet aš turiu pirmą pasistatyti areną ir paušinus pasiimti. What? Aš jau net į antrą dalį jį pakonvertinau. Aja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 j
reikia arenos ir paušinų gerų. Gerai, areną statysime kairėje pusėje, dykumoje. Na ką, smėlis nukastas. Beveik 3000 smėlio blokų prisirinkom. Na, stiklo niekados nebetrūks. Dabar reikia platformas pasidaryti. Na, dabar kitas dalykas yra pasigaminti vietą, kur būtų galima papilti medų. Dabar kitas dalykas yra pagaminti campfires. Štai vat turėsim 5 dabar ir mes padedam štai čia, nes campfires duoda regeneracijos. Gerai, kol dar yra diena, aš greitai pamėginsiu nubėgti rasti bent vieną širdutę. Aš noriu pagaminti lanterną širdutės, kuris irgi generacijos ar regeneracijos prideda. Tada! Ir širdutę vieną turime. Šitą nesuvalgysiu, o pasigaminsiu lanterną. Pala, aš tą širdutę suvalgiau. Gerai, turiu spėti pasidaryti lanką Demonite. Turiu Demonite lanką, man reikia strėlių, kaip strėlės gamintis. Okei, jisai transformuojasi. Kas yra gerai, kad aš esu greitesnis. Aš nespėjau potion atsinaujinti, ne. Oh my god, aš greitas labai. Žiauriai gerai. Oh my god, jisai dabar visą laiką šitą super didelį greitį daro. Damn, zombiai trukdot man. Jam nebedaug įmėlėka. Jis tuoj mirs. Jisai dabar visą laiką taip daro. Jis koks greitas. Dem. What the hell? Aš nesu matęs, kad jis taip daryti. Yes! Pirmasis bosas įvyktas. Net nesitikėjau. Eik. Eye of Cthulhu relic, hebrite. Jei, Demonite oro daugiau irgi Cthulhu shield. Žiūrėj, geras itemas. Na kągi, super. Pavyko, net neturint pilno seto. Gerai, tai šiam kartui tiek. Nukovėm pirmąjį Terrarijos bossą master režimu. Buvo amazing.
Tai nepamirškite vertinti video ir suksime per kitą video. Su jumis buvo Darius iki. Ir žinot, besirenkant, matot, kas atsirado?